Aiškėja prieš savaitę kilusio tragiško gaisro Raseinių rajone aplinkybės. Mažamečiai namuose buvo vieni. Vaiko gyvybę nusinešęs gaisras kilo lapkričio 30-ąją po 8 vakaro. Atvykus ugniagesiams, atvira liepsna degė butas daugiabučio namo pirmame aukšte. Patalpos buvo stipriai uždūmintos. Iš buto ugniagesiai išnešė vaiką be gyvybės ženklų. Medikai apie valandą gaivino berniuką, bet galiausiai teko konstatuoti, kad 11-metis mirė. Bute buvo dar vienas vaikas, jis spėjo išbėgti. Mama buvo trumpam išėjusi. Vaiko teisių gynėjai pranešimų dėl galimų vaiko teisių pažeidimų šeimoje nebuvo gavę. Anksčiau šeimai buvo teiktos socialinės paslaugos. Tuo rūpinosi savivaldybėje dirbantys socialiniai darbuotojai. Per gaisrą išdegė kambarys ir jame buvę namų apyvokos daiktai, apdegė virtuvė. Gelbėtojų teigimu dūmų detektoriaus nebuvo. Ta pačia naktį didelis gaisras kilo Vilniuje. Žvėryne, Birutės gatvėje liepsnojo medinis daugiabutis. Ugniagesiai iš 2 aukšto gelbėjo 2 suaugusius ir vaiką. Be pastogės liko 11 žmonių. Namas susiliepsnojo apie 2:30 nakties. Skubios pagalbos tarnyboms skambinęs pranešėjas teigė, kad dega durys, gyventojai negali išeiti. Atvykus ugniagesiams namas degė atvira liepsna. Panaudoję įvairią techniką, 2 suaugusius ir 1 vaiką gelbėtojai iškėlė iš 2 pastato aukšto. Policijos pareigūnai padėjo gelbėtojams ir evakavo 1 pastato aukšte buvusius žmonės. Taip pat išvedė gretimo namo gyventojus. Iš viso evakuota 15 žmonių. Ugniagesių duomenimis 11 žmonių liko be pastogės. Civilinės saugos skyrius jiems suteikė laikiną gyvenimo vietą. Apie 6:30 ryto gaisras buvo likviduotas. Nustatyta, kad gaisras kilo laiptinėje 2 aukšte. Gyventojai įtarė, jog buvo įvykdytas padegimas. Sudegė 300 kvadratinių metrų stogo, visiškai sudegė 2 butai 2 aukšte. Gyventojai, kuriems teko palikti namus, suskubo dalinti savo daiktus, pianiną, gėles, baldus, kad šie nepražūtų šaltyje. Specialiai sukurtoje Facebook'o grupėje Birutės 19C skelbiamos nukentėjusių žmonių sąskaitos tiems, kas gali paremti. Nuo gaisro nukentėjo 2 aukšte gyvenusios šeimos. Viena neseniai atsikraustė į savo pirmąjį būstą, augina kūdikį. Kita 14 metų vaiką. Pirmame aukšte gyveno vyresnio amžiaus pora ir sūnus su motina. Taip pat moteris su vaiku ir tėvais. Ieškoma padėti galinčių specialistų, teisininkų, socialinių darbuotojų, architektų. Teks dengti naują stogą, remontuoti bendrųjų patalpų konstrukcijas. Visos šeimos dar ilgai negalės grįžti namo. Vilniuje automobilis mirtinai sužalojo pėsčiąjį. Eismo nelaimė įvyko 6 apie 17 valandą. Stepono Batoro gatvėje, važiuodamas Naujosios Vilnios link, automobilis Toyota Yaris partrenkė 54 metų vyrą. Jis ėjo per pėsčiųjų perėją. Žmogus nuo sužalojimų mirė iš karto. 42 metų vairuotojas buvo blaivus. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Per policijos reidą sostinėje įkliuvo 22 kartus bausta beteisė vairuotoja, o girtas prabangaus BMW savininkas gali netekti automobilio. Reidas prasidėjo 6 vakarą. Pirmasis pažeidėjas įkliuvo 17 valandą Zujūnuose. Mercedes-Benz vairavęs vyras įpūtė daugiau nei 1/3 promilės. Vairuotojui teko atsisveikinti su automobiliu. Apie 21 valandą gausios pareigūnų pajėgos įsirikiavo Liepkalnio gatvėje ir visai netrukus ten įkliuvo Volkswagen Passat vairuotoja. Romų tautybės moteris prie automobilio vairo sėdo neturėdama teisės vairuoti. Paaiškėjo, kad už tai yra bausta net 22 kartus. Po kelių minučių įkliuvo neblaivus Toyotos vairuotojas. Vyras pirmų kartų įpūtė kiek daugiau nei promilę. Jis tikina, kad nieko negėrė, bet ir 2 patikrinimo rezultatas buvo panašus. Labiausiai šokiravo Peugeot vairuotojas. Jis stabdomas nestojo net keliems pareigūnams. Pravažiavo tarsi jų nebūtų. Prieš šviesoforo vyras buvo sulaikytas. Jam nustatytas sunkus girtumas. Pilietis buvo pasipiktinęs. Jis aiškino, kad išgėrė tik vieną alaus, o alkotesteris rodo nesąmonės. Po 15 minučių situacija nelabai te pasikeitė. Matuoklis parodė beveik 1/3 promilės. Vyras pasakojo, kad važiavo paimti žmonos iš darbo ir nematė, kad stabdo pareigūnai. Vairuotojas tikino, kad policija pastebėjo, kai pareigūnai privažiavę įjungė švyturėlius.
Įkliuvęs vyras nepaliko žmonos likimo valiai. Iškvietė taksi ir pasirūpino, kad jis saugiai grįžtų namo. Tuo metu jo Peugeot buvo išgabentas į policijos saugomų automobilio aikštelę. Po to sustabdyti dar du neblaivūs vairuotojai. Volkswagen Polo vairavusi moteris teigė, jog alkoholį vartojo prieš 3 valandas, bet alkoholio matuoklis parodė beveik promilę. Volvo vairavęs vaikinas tikino, kad yra negerintis, bet irgi įpūtė beveik promilę. Jo draugai išlipo ir pasišalino. Be vairuotojo pažymėjimo ir be draugų likęs vairuotojas verkė, piktinosi, sakė, kad nėra klaunas ir rodė nepadorius gestus. Liepkalnio gatvėje įkliuvo dar vienas Romas. Kaip ir prieš tai sustabdyta tautietė, vyras vairavo neturėdamas teisės. Jo mašina buvo išgabenta, bet vyras neliūdėjo. Jis teigė, kad tai visai ne jo automobilis. Jau po 11 vakaro Vilniaus centre Rūdininkų gatvėje pareigūnai pričiupo prabangaus BMW M8 vairuotoją. Jam nustatytas vidutinis girtumas, todėl BMW išvežtas į saugomų automobilio aikštelę ir gali būti konfiskuotas. Naujas toks automobilis kainuoja nuo 170 tūkstančių eurų. Toje pačioje gatvėje bandė gudrauti Audi ekipažas. Netoli reido vietos automobilis sustojo, o juo važiavusi pora nužingsnavo savais keliais. Reidui persikilus į kitą vietą, vienas kelių policijos ekipažas pasiliko. Vyras su moterimi grįžo į automobilį ir nuvažiavo, bet buvo sustabdyti Dzūkų gatvėje. Prie Audi vairo sėdintis vyras ne tik buvo neblaivus, jis irgi neturėjo vairuotojo pažymėjimo. Po vidurnakčio Žygimantų gatvėje policininkus mėgino pergudrauti jauna vairuotoja. Neprivažiavusi reido vietos, mergina Bolt įmonei priklausanti Audi pastatė prie kelio ir ėmė žingsniuoti į priešingą pusę. Panelė policininkai pasivijo ir išsiaiškino, kad ji vairavo automobilį neturėdama teisės. Mergina vairuotojo pažymėjimą yra praradusi seniau, už tai, kad vairavo neblaivi. Iš viso per reidą sustabdyti 8 neblaivus ir 6 vairuotojo pažymėjimo neturėję vairuotojai. Įtemptos Audi gaudynės Šiaulių rajone. Bėglis skrėjo šaligatviais, išvengė 2 ežių ir rėžėsi į policijos automobilį. Gruodžio 2-osios vakarą Aukštelkės kaimo gyventojai atkreipė dėmesį į neadekvačiai vairuojamą Audi A6. Įtarę, kad tai važinėti gali tik girtas vairuotojas, žmonės iškvietė policiją. Patruliai automobilį pastebėjo praviromis durelėmis stovintį kelkraštyje, poilsio gatvėje. Pamatęs artėjančius pareigūnus, vairuotojas dideliu greičiu nuvažiavo. Į policijos reikalavimą sustoti bėglys nereagavo, važiavo kelkraščiais ir net šaligatviais. Pasivažinėjęs po Aukštelkės kaimą, jis nulėkė Bubių link, po to grįžo į Aukštelkę. Į automobilio persikėjimą įsijungė daugiau policijos ekipažų. Net 2 kartus buvo panaudota priverstinio stabdymo priemonė ežys, tačiau Audi vairuotojas jo išvengė nusukdamas nuo kelio. 40 minučių trukusios gaudynės baigėsi Rūžos gatvėje. Iš abiejų pusių persekiotojų užspeistas bėglys nesuvaldė mašinos ir taranavo atvažiuojantį policijos Volkswagen Transporter. Po įvykio į Šiaulių ligoninę dėl galvos skausmų kreipėsi 2 pareigūnai. Paaiškėjo, kad nuo pareigūnų sprukusiame automobilyje sėdėjo 2 vyrai. Prie vairo 31 metų šiaulietis, keleivio vietoje 24 metų taip pat Šiaulių gyventojas. Alkoholio matuoklis abiem parodė nulius. Ligoninėje paimti kraujo ir šlapimo tyrimai apsvaigimui nuo narkotinių medžiagų nustatyti. Nekartą teistas automobilio vairuotojas policijai gerai pažįstamas. Jis nėra įgyjęs teisės vairuoti, bet nuolat sėda prie vairo ir laksto dideliu greičiu. Be to, jo vairuojamas automobilis yra išregistruotas. Jam nėra atlikta techninė apžiūra, jis nedraustas privalomuoju civilinės atsakomybės draudimu. Paskutinį kartą už eismo taisyklių pažeidimą vyras buvo baustas gaudynių išvakarėse. Pirmadienį apie vidurdienį Vilniuje Naugarduko gatvėje evakuoti vieno daugiabučio gyventojai. Pirminiais duomenimis čia vyko cheminis incidentas. Prieimą į rūsį buvo aptikta apie 4 kg gyvsidabrio. Gyvsidabrį surinkom, atlikom demerkurizaciją, informuota visuomenės sveikatos centras, dabar atliekam matavimus bendro naudojimo patalpose ir 5-aukščio būtose. Girdėjote ugnigesių komentarą, tai buvo Kšištof Galinis iš Vilniaus, iš Naugarduko gatvės. Cheminis incidentas prieš pietus įvyko, kaip minėjo
ugniagesių operacijų vadovas. Buvo sudaužyta talpykla, kurioje galėjo būti apie 4 kg gyvsidabrio. Kaip žinia, tai yra nuodinga medžiaga, nuodingi jos garai, pavojingi gyvybė yra. Štai šitam sandėliukė iš kairės buvo rasta ta talpykla ir kažkur čia dužo. Ruošiausi važiuoti į darbą, susirinkti įrankius iš savo sklepo ir įėjęs, atidaręs duris paradinės, pamačiau kartoną numestą ant žemės ir kažkas sidabruoja. Ir kaip turėjęs patirties, iš vaikystės matęs, kas yra gyvsidabris, paspyriau su koja ir pradėjo ridentis rutuliukai, supratau, kad gyvsidabris ir iš karto paskambino 112. Jis ten kažkas išpylė jį, ar kaip jis tada? Taip, kažkas išpylė ar sudaužė kažkokią tai talpą, nešė iš savo sklepų, tvarkė šiukšles ir pasielgė labai neatsakingai, palikdamas visą šitą reikalą ir dar net uždengdamas su kartonu, ta prasme, nu. Ir tai va taip. O ką dabar, čia kažkokia yra išvada, galėsit grįžti namus ar dar čia? Galima grįžti namus, sakė vėdintis patalpas, jo, įsiplaut grindis ir gyvent toliau. Batus reikėjo išmest, patarė išmest kilimėlį, nes pirmas kontaktas įėjus būta kilimėlis ir su batais parnešė visą tą. Padarė matavimus ir kaip tik koridoriui ir virtuviai. Ten, kur pirmiausia nuėjau, ten labiausiai ir rodo didžiausius skaičius. O dideliam ten plotą buvo viskas taip paskaidė? Čia? Sklepo tam... Jo, tas gyvsidabris, per didelį plotą. Aš nežinau, nu, taip paimkim bendrai, jisai įsipylęs kokio... Apie vieną kvadratinį metrą, jo. Apie vieną kvadratinį metrą, įvairiais gabalais. Ir didesnis lopas, mažesnis ir rutuliukų visur ten. Gal įtarėt, kas čia galėjo, kieno tas... Negaliu nieko pasakyti, čia policijos reikalas įaiškinti visą tą dalyką ir... Jo. Pati žinia, tikriausia, nerami tokia, ana? Nu, kaip nerami, nerami tik tais, kad va, žmonės taip elgiasi, kad palieka tokius dalykus ir susitvarkyti kitiem, ta prasme. Tai va, nes labai pavojingas dalykas šiaip tai gyvsidabris. Įsivaizduokit, vaikai būtų ėję pasiimti rogučių į sklepą ir mažamečiai. Na ir štai... Taigi siurbliais buvo renkama išsipylusi medžiaga. Dabar laiptiniai čia stovi policijos pareigūnai matyti. Kiek mums yra žinoma, tai buvo patikrinti būtai pirmame aukšte. Ten tuo metu žmonių liktai nebuvo, gal darbe. Ir iš būtų antrame aukšte buvo evakuoti pirminiais duomenimis 3 žmonės. Vėliau buvo patikrinti ir kiti aukštai. Tai išeina gyventojai, buvo patikrinti kiti aukštai, bet lyg tai ten nebuvo fiksuojama nuodingų medžiagų, ugniagesių prietaisai to nerodė, bet štai nemažos pajėgos yra atvykusios į kiemą Naugarduko gatvėje, čia ir cheminių incidentų likvidavimo pajėgos, štai tokia mobili laboratorija, dar neseniai čia dirbo ugnigesiai su specialiais kostiumais, cheminės apsaugos priemonėmis, na ir pilnas kiemas specialiųjų tarnybų automobilių yra. Įvažiuoti ir išvažiuoti iš kiemo gyventojams nėra galimybių. Kol kas tiek turim pirminės informacijos iš Daugarduko gatvės Vilniuje. Net keli sostinės policijos ekipažai vaikėsi automobilį Renault Trafic. Jo girtas vairuotojas, sukėlęs konfliktą degalinėje, apgadino 2 automobilius. Sekmadienį apie 7 vakaro sostinės pareigūnai gavo pranešimą, kad 1000-mečio gatvėje pavojingai manevruoja, lenkia bei staigiai stabdo mikroautobusas Renault. Vėliau pranešta, kad Vilniaus rajone neblaivus to mikroautobuso vairuotojas ir keleivis užpuolė degalinės klientą ir apgadino jo automobilį Peugeot 508. Po to tas pats Renault Vilniuje geležinkelio gatvėje kliudė automobilį Seat Altea ir nuvažiavo. Prieš pasišalindami, vairuotojas su keleiviu susikeitė vietomis. Ir Renault paieškas įsitraukė kelių policijos skyriaus bei reagavimo valdybos ekipažai. Mikroautobusas pastebėtas Dzūkų gatvėje. Jungė švyturėlius bei garsinį signalą, pareigūnai reikalavo sustoti, bet šis nereagavo. Persekiojamas automobilis Žirnių ir Liepkalnio gatvių sankryžą kirto degant raudonam šviesoforo signalui ir nusuko Minsko plento link.
Ties Skaidiškių viaduku reagavimo valdybos ekipažas jau buvo ištiesęs vadinamą ežį. Renault Traffic nusuko į Aguonų gatvę Skaidiškėse ir ten sustojo. Pribėgus prie automobilio ir pareikalavus atidaryti dureles, vyras nereagavo, todėl pareigūnai panaudojo teleskopinę lazdą. Išdaužė lango stiklą ir iš vidaus atidarė dureles. Vairuotojas priešinosi, bet buvo išlaipintas ir pasodintas į pareigūno automobilį. Renault vairavo 29-erių vyras. Jis įpūtė daugiau nei 2 promilės. Kartu važiavusiam ir taip pat pareigūnams pasipriešinusiam bendramžiui keleiviui, matuoklis irgi parodė beveik 2 promilės. Antradienio naktį Vilniaus pakraštyje degė sandėlis su paspirtukais. Gesinti mestos didelės ugniagesių pajėgos. Didelis gaisras Kirtimų gatvėje. Apie 23 valandą 18 minučių buvo gautas pranešimas, kad Kirtimų gatvėje Vilniuje, pačiam miesto pakrašty, dega sandėlis. Didelės ugniagesių pajėgos atsiustos likviduoti gaisrą. Ir informacija yra tokia, kad štai šitame sandėlyje yra degė įmonės Bolt elektriniai paspirtukai. Atvykus sandėlys apie 15 tūkstančių kvadratų, vienoj dalyj, kur sandėliojami paspirtukai, buvo stipriai uždūmintas. Degė paspirtukai ir paspirtukų pakrovimo įranga. Ar daug tų paspirtukų tenai sudegė? Tikslaus kiekio negaliu patikslinti, bet daug. Bolto paspirtukai, stelažai su baterijom ir kita pagalbinė įranga. Visas sandėlis buvo stipriai uždūmintas, kitoj daly kiti nuomininkai, tai langų gamyba, tai dabar šiuo metu vyksta patalpų ir sandėlio vėdinimo darbai. 6 autocisternos buvo atsiustas likviduoti, taip pat atvyko keltuvas. Ir maždaug po valandos nuo gaisro pradžios buvo jau paskelbta apie lokalizaciją. Ugnies lokalizacija, tai reiškia, kad ugnies plitimas jau buvo sustabdytas. Gausios pajėgos dirba vietoje. Gaisrininkų čia yra Kirtimų gatvė. Pats miesto kraštas. Na ir anot liudytojų buvo girdėti sprogimai iš vidaus kilus gaisrui. Matote, aprūkęs pastatas iš lauko, veržiasi tiršti dūmai. Na, o užėję vidun patekę ugniagesiai aptiko ir atviros liepsnos židinį. Jį pavyko numalšinti. Kol kas tiek informacijos turime iš gaisro vietos. Kaip visada, ją atnaujinsime ir paskelbsime portale Delfi, todėl būtinai skaitykite ir sužinosite, kas čia nutiko ir kodėl. Sostinėje per žiaurį avariją žuvo vairuotojas. Įtariama, kad jis galėjo būti išgėręs ir važiavo dideliu greičiu. Nelaimė įvyko trečiadienį prieš vidurnaktį. Tragišką eismo įvykį vieni pirmųjų pastebėjo pro šalį važiuojantys reagavimo valdybos policininkai. Saab 9 buvo atsitrenkęs į šviesoforą ir apšvietimo stulpą. Pareigūnai informavo budėtojus, kad šie kviestų medikus ir ugniagesius, nes vairuotojas buvo prispaustas, be sąmonės ir pasviręs ant keleivio sėdynės. Atvykę medikai konstatavo, kad 42 vairuotojas miręs. Jo kūną iš sumaitoto Saab 9 išvadavo ugniagesiai. Įvykio vietoje prie sudaužytos mašinos buvo keli žmonės. Jie teigia, kad vairuotojas galėjo būti neblaivus ir lėkė dideliu greičiu. Pamatę į stulpą įsirėžusį automobilį, liudytojai bėgo gelbėti vairuotojo, bet vyrams nepavyko atplėšti mašinos durelių. Įtarimus dėl girtumo turės patvirtinti arba paneigti ekspertizę. Sankryžoje, kur įvyko nelaimė, yra sumontuotas greičio radaras su fotokamera. Taip pat įvykį užfiksavo liudytojo automobilyje esantis vaizdo registratorius. Galbūt tai padės įsiaiškinti mirtinos avarijos aplinkybės.